Šveicariškų laikrodžių gamintojas Pieras Balmain pristato moterišką kvarcinį Beleganza chrono lady modelį su šveicarų firmos ETA 30 minučių chronografo mechanizmu. 38 mm laikrodžio korpusas pagamintas iš specialaus 316 L poliruoto plieno ir atlaiko 5 atmosferų slėgį. Korpuse išgraviruotas firmos pavadinimas. Karūnėlė inkrustuotas kabošono formos fenito akmenėlis, chronografo mygtukai kabošono formos. Korpuso apvadas inkrustuotas 76 deimantais. Laikrodžio korpusas turi užsukamą varžtais dangtelį, ciferblatas juodos spalvos, ciferblatą saugo safyrinis nesibraižantis stiklas. Laikrodžio data ir sekundinė skalė ties 6 valanda. Chronografo sekundinė ties 12 valanda. Chronografo 30 minučių skalė ties 9 valanda. O 10 sekundžių dalių skalė ties 3 valanda. Juodas natūralios odos dirželis aptrauktas satinu ir turi specialų drugelio užsegimą. Užsegimas skirtas patogiam ir saugiam nešiojimui. Laikrodis renkamas išskirtinai rankiniu būdu. Balmain Beleganza chronoleidi modelis skirtas moterims vertinančioms prabangą ir išskirtinumą.